dar viena komanda, komanda nusilenk, tuo pačiu šita komanda veiksminga, kaip šuniški atsispaudimai, tai yra šunų krūtinės lastai stiprinti. Ir gražu, kaip pati komanda, kaip darom. Kai šuniukas stovi tiesiai, pirštu prispaudžiam skanuką ir lenkiam kamuoliuką. Šuniukas priekinę kūno dalį, palikdamas stovėti užpakalį dar kartą. Šuniukas laižo skanuką, iš kampų šuniukas nusilenkia ir atiduodam. Kad šuniukas toj pozicijoje išbūtų ilgiau, mes galime ir neklesteltų, mes galime duoti kelis skanukus. Ai, geras šuo. Vėliau, aišku, tai liks kaip žodinė komanda palaipsniui įvedant. Margi, gerai. Margi, nusilenk. Super, šaunuolis, nusilenk. Lauki. Gerai, super, šaunuolis.